Nežinau, viskas buvo labai smagu. Buvo ta kelionė į Kauną tikrai neprailgo. Grojo muzika, viskas buvo puikiai, po to su komandu pasidėjom, tai viskas labai gerai. Atrodo, dabar kažkur žiūrėjai ir perbėgai viską prisiminimus, ar ne, smagius tuos? Taip, be abejo, nuo pat lipimio autobusą iki pat grįžimo namo, tai viską dar kartą permečiau, tai viskas buvo labai super. Šią savaitę vėlgi laukia Eurolyga sugrįžtanti po trumpos pertraukėlės. Sakyk, kaip dabar vyksta pasiruošimas rungtynėms Madride su Realu? Nežinau, bus labai sunku, visgi Realas pralašė prieš Unikachą tauriai, tai tikrai bus gal labiau susikoncentravę, labiau susikaupę. Tai laukia tikrai sunkios varžybos, o mes pradėjom darbą šiandien. Rytoj irgi sportuojam, skrendam į Ispaniją. Tai manau, kad nuo šiandien viskas priklausys, kaip mes pasportuosim, kaip rytoj pasportuosim ir nuo darbo treniruočio bus rezultatas varžybose. Dar kalbant apie Copa del Rey, pats puikiai išmanai Ispanijos krepšinio reikalus, ar labai nustebino Malagos pergalę Copa del Rey turnyre? Manau, kad taip, tikrai nustebino, visgi įveikė tiek Barcelona, tiek Madridą, tai nežinau, ar yra kažkada tai buvo, kad viena komanda per dvi dienas įveiktų tiek Barsą, tiek Madridą. Tai tikrai nesitikėjau, galbūt tada tikėjaus, kad finale praloš prieš Tenerife, galbūt pritruks jėgų, bet matom, kad nepritruko. Realas pastaruoju metu Eurolygoje demonstravo puikią formą, iš pastarųjų 7 rungtynių pralaimėjo tik vienas. Ką tu gali pasakyti apie jų žaidimą šitam sezone? Nežinau, vis tiek nėra labai daug naujų žaidėjų, visi susižaidė, aišku, treneris irgi buvo asistentas, dabar pagrindinis, tai irgi viską visus pažįsta. Manau, kad jie išlaiko tą patį žaidimo braižą jau kelinti metai ir jiems tai duoda vaisius. Visi žaidėjai ten yra tikrai aukšto lygio, nereikia čia išskirti kažkokio vieno. Jeigu žaisim komandiškai, gynybo irgi dirbsim komandiškai, manau, viskas bus gerai. Ir rotacija vėl grįžti su didesnė minutėm, kaip pats jautiesi po tų visų lygų ir bandydamas sugrįžti į savo optimalią sportinę formą? Manau, kad viskas yra neblogai. Minučių gavau daugiau, gavau laiko šiek tiek ir grįžti tą ritmą. Tai po truputį grįžinėjom, manau, kad jau nedaug trūksta iki aukščiausios formos ir tikiuosi, kad per sekančias ar kitas varžybas jau tai pavyks padaryti.